toliu, bet metė tik 7 kartus. Kodėl po pertraukos pradėjo daug dažniau atakuoti? Na, mes žaidėm daugiau per didelius, treneriai akcentavo, kad jų didelį turėjo nemažai susveikę pražangų ir buvo žaidžiama ant jų. Paskui gale antroji pusė ir Simas pataikė ir viską. Nežinau, tik tai gal nesusiginėm antroji pusė. Buvo momentų, kai prisivijote, ko pritrūko tose momentuose? Gal drausmės, kokios žaidybinės. Kaip pavyks įsigauti prieš likusios varžybos? Nieko, aš analizuosim klaidas, pažiūrėsim, kaip lengvai žaidė. Ir reisim žaist, nieks neprarasta, čia pirmos varžybės, tai viskas man prieš akiai, viskas įvyko tikrai. Komanda pasitikėjimo neprarado pažiūrėjo? Ne, nemanau, nu, tai visko būna. Be pralaimėjimo nebus ir pergalių. Pralašim, ką darysim, dvi rungtynės ir einam toliau.